Gerbiami kongreso dalyviai ir svečiai, Lietuvių tautininkų sąjungos vardu sveikinu Jūs ir linkiu vaisingo darbo. Prie vieno iš būsimų vaisių ir aš, Lietuvių tautininkų sąjungos vardu, pridėsiu savo ranką, gal tiksliau rašiklį. Tikiu, kad pasirašysime deklaraciją laisva tauta ir klestinti valstybė. Tikiuosi, kad ši deklaracija atliks pozityvų vaidmenį, siekiant dabartinį valstybės naikinimo, moksliškai pasakysiu, trendą, pakeisti valstybės atkūrimo tendenciją. Katastrofišką tautos nykimo trendą pakeisti tautos konsolidavimo tendenciją. Deklaracijos tekstas leidžia manyti, kad jos signatarai sudarys politinių ir visuomeninių organizacijų branduolį, kuris suteikia viltį, kad Lietuvos valstybė ir lietuvių tauta neišnyks per keletą dešimtmečių. Kaip tautininkų sąjungos pirmininkas galiu pasakyti, kad jeigu šis mūsų būsimas veiksmas užtikrins, kad lietuvių skaičius Lietuvoje nemažėtų, lietuvių procentas Lietuvos gyventojų tarpe nemažėtų, Lietuvos teritorija nemažėtų, o lietuvių kalbos naudojimo sfera nesiaurėtų, aš laikysiu, kad mes su mano pavaduotojais būsime atlikę čia istorinį veiksmą. Ekonominė prasme turime pasiekti, kad daugumos žmonių gyvenimo lygio atsilikimas nuo ES vidurkio nuosekliai ir juntamai mažėtų. Socialinė prasme turime pasiekti, kad dauguma žmonių Lietuvoje jaustų ryšį su valstybe, valdžia, atkreipkite dėmesį, ir su valstybe, ir su valdžia, ir kad ta valdžia būtų sąžiningas ir teisingas socialinių santykių arbitras, o ne vienos, be abejo, stipresnės pusės agentas. Kultūrinėme kontekste turime pasiekti, kad tai, kas sudaro tautos savasties pagrindą, turėtų adekvačią visuomeninę išraišką ir platesnį prieinamumą visuomeniai. Pagaliau politinė prasme turime pasiekti, kad Lietuvos Respublikos valdžios atstovai, kalbėdami ir derėdamiesi Lietuvos vardu, siektų susigrąžinti bent dalį tų suverenių teisių, kurias jau esam perdavę politinėms bei biurokratinėms ES institucijoms, ir palaikytų tas valstybės, šiandien pas mus šnekėjo Didžiosios Britanijos atstovas, kurios priešinasi tolimesniam ES federalizavimui. Mes ES reikšmę suprantame ir jos suteikiamas galimybės irgi suprantame. Jos žlugimo nenorime. Mes norime, kad ji būtų grąžinta į prieš Lisaboninę būklę, tai yra ne į supervalstybės, o į tikros valstybių sąjungos statusą. Ir jeigu galim, aš dabar nušoksiu nuo teksto trupučiuką ir pasakysiu vieną dalyką, kuris mane kaip lietuvį jaudina. Sakoma, dažnai naudojama tautų Europos sąvoka, kaip kažkoks siekis. Angliškai tai skamba labai gerai, gražiai, normaliai. Lietuviškai tai jinai reiškia visai kitką, negu prasmė įdedama. Nes mes turėtume sakyti tautinių valstybių Europą, o ne tautų Europą. Nes sakydami tautų Europą, mes valstybinės sienas nubraukėme. Norim to ar nenorim? Aš nenoriu. Mane džiugina, kad Tvarka ir teisingumas, partija Tvarka ir teisingumas išreiškia norą plėsti tautinės vertybės ginantį frontą. Tautininkai pastebi prezidento Rolando Pakso lūpomis ir plunksna išreiškiamą pasiryžimą kovoti už vertybės, kurios yra artimos tautininkų ginamoms pozicijoms ir dabartinėme europinėme kontekste sudaro sąlygas glaudesniam bendradarbiavimui. Ir jei tai ne rinkiminė konjunktūra, ne viešųjų ryšių akcija, mes esame pasirengę jungtis į judėjimą, suteiksianti alternatyvą Lietuvai. Partijas, kurios gauna valstybinį finansavimą ir kitokią valstybės paramą, mes vadiname sisteminėmis, aš čia padėjau į kabutes, ir biudžetinėmis, irgi į kabutes. Jos visokiais būdais gina savą valstybės valdymo monopolį.
Tvarka ir teisingumas mūsų vertinimu taip pat yra sisteminė partija. Bet jos padėtis šiuo momentu yra tuo ypatinga, kad kitos galingesnės politinės jėgos ir sisteminės partijos iš tvarkos ir teisingumo nori padaryti vos ne vienintelį valstybinės politinės korupcijos atpirkimo ožį. Linkiu sėkmės. Labai noriu, kad atsistotumėt šalia sistemos, nesusitapatintumėt su ją galutinai, išsikeltumėt savo aukštesnius kriterijus ir naujas užduotis. Atėjo laikas pokyčiams. Laikas subręsti pokyčiams Europai. Laikas subręsti pokyčiams Lietuvai. Laikas subręsti pokyčiams jūsų partijai. Laikas subręsti pokyčiams, nes nesubrendus dabar, po 14 metų neliks kam bręsti. Nei Europoje, nei Lietuvoje, nei jūsų ir mūsų partijose. Laikas nelaukia.